Tai ko užsinorėjai? Kad barono dukra tavo žmona taptų? Tugi maišyto kraujo. Aš nors ir negryna kraujis, bet toks pat čigonas kaip ir visi čia. Čigonas sakai, o pavogti nieko nemoki. Visada papuolė. Jeigu tu čigonas, pavok iš pono Eržilą orliką, paskui jau piršlius kviesk. Vis tiek jį išsivesiu. Mano tai arklys. Ko taip stengiatės, Afanasijau Petrovičiau? Na argi kas moka čia nuplakti, tik paglosto. Ramiau, ramiau, ramiau. Užteks. Palikit jį. Dar nedaug dievė numirs netyčia. O man senatvėj nuodėmę užsitraukti neverta. Mano tai arklys. Mano tai arklys. Tik pažiūrėkit, ką? O dabar paklausyk manęs. Dar kartą pamatysiu tave prie arklidės. Plakimų neatsipirksi. Važiuosi į apskrities centrą, o ten pat žinai. Arba katorga, arba kartuvės. Supratai? Kad tave čia nė kvapo neliktų. Čigonas. Ša, ramiai, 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 ramiai. Tu pats gražiausias, ramiausias. Ramiausias, gražiausias. Šaunuolis. Liūdi be naktikonės, todėl neramus. Aišku. Eisi pasiganyti žolytės, eisi. Afanasijau, 5 į naktikonę pakviesk, kad nuo arklio akių nenuleistų. O ne tai. Odą nudirsiu. Klausau jūsų malonybę. Juokauju aš. Pavel Alekseičiau, ten pas vaikiną daktaras atvyko. Einu. Ir ko mūsų ponas taip dėl to arklio supyko? Taip dar nėra buvę, kad dėl arklio nuplaktų. Na, būdavo arklį pavogs, ateis patriukšmaus ir viskas, o dabar ne tavo šuniškas reikalas. Klausyk manęs, čigonėlį. Tau pažadu. Dar kartą papulsi man į akis, pasigailėsi, kad gimei pasaulyje. Atriškit jį, tegu mauna iš čia. Vieną kartą jūrą plaukiau dideliu laivu. Ach, tu niekšė, pakliuvai vagie. Ojojoj, ausis. Čia mano dešra. Man jie iš turgaus puodynę medaus nudžiovė. Nusiramink, motin. Ir taip vaikinas priemuštas. Tu ką, Aliesiau, nuo kada už vagystės pamokslais mokino? Atleiskit. Dėl Dievo, velnias sugundė. Aš juk krikštytas, o dešrą vogiau, nes valgyt noriu. Duok čia dešrą, Jokimai. Imk. Kaip čia taip, Aliesiau? Ir nevok daugiau. Kaip čia? Gerai, Jokimai, nepyk. Žiūrėk, kad tavo gerumas prieš tave neatsisuktų.
Atsiprašau, kad nutraukiu labai rimtus darbus. Ruoškis, Olesiau, naktiko nejosi. Koks aš tau arklių piemuo? Tu man čia nepriešginiauk. Tu nežiūrėk, kad ponas su tavim gerai elgėsi. Tai įsakymas, jį vykdyti reikia. Ir Semioną su savim pasikviesk, linksmiau bus. Ir dar žinot ką. Jeigu čigoną šalia arklio pamatysite, griebkit iškart ir tempkit pas mane. Aš jau nuspręsiu, ką su juo daryti. Bus įvykdyta. Šventasis Mikalojau, tu viską gali. Mamytė man sakė, o aš tikiu. Padaryk taip, kad man pavyktų, na prašau. Zarą aš taip myliu, bet baronas neduoda jos man. Padėk man orliką pavogti. Man dabar be jo negalima į Taborą grįžti. Prašau, tu juk viską gali. Dievo pamėgtasis. Taip, tu man padėsi. Tu man padėsi? Aš einu. Nagi, tu čia saviškis. Šunelį, žučka, na? Na, opa. Kvailystis. Orlikai, orlikai. Užvarsto girdėtum, jeigu tik paliestų. Matai, arklys vietoj. Niekur nedings. Gerai Vaska sugalvoji, šaunuolis. Nelys daugiau čigonas, nedrįs kišti nosies, nugarą jam gerai paglostė. Tavo tiesa, čigonas nebelys, tave tai pamokytų. Guli kur nors, kol pasveiks. Dar reikėjo žemiau nugaros padrožti, kad ant arklio joti negalėtų. Brolyčiai, žiūrėkit, Mikasius gyvą žuvį valgo. Šita žuvis valstiečių valgys. Anksčiau pirkliai vežimais ją iš čia veždavo. Geras žuvį, kokią žuvį ir nebrangiai, ai, dabar suprastėjo. Kur žučka? Laksto kažkur? Nieko, greičiau čigoną užuos. Koks jis čigonas. Jo motina Rusė. Mažas vaikygalis buvo, kai našlaičių liko, nesaldu Iljušai. Visa istorija tokia. Pasako, kaip ten buvo? Gerai, tuoj papasakosiu. Ko tempi? Tai va. Taboras tada stovėjo Pokrovsko kaime. Kur ten? Na, bus 700 varstų. Tų žemių poną vadino Kirilu Petrovičiumi. Tai žiaurus buvo, gerai, kad jau po žemę. Tai va. Šito čigoniuko mama buvo gražuolė, kokios kitos nerasi. Pamatė ją ponas ir miegot nebegali. O paskui pavogė ją iš Taboro.
O ką baronas taip ir nutylėjo? Ponas baronui už ją tokią sumą davė, visiems užkimšo burnas rubliais, kad triukšmo nekeltų. Ar tai dabartinis baronas? Taip, Tagaris. O jos vyras, ką, Iljušos tėvas? Kas prieš poną? Pabandė ir ką? Pradangino tarsi jo ir nebuvę. Na, štai ir žuvienį išvirė. Pulkim valgyt. Kvietėte jūsų prakalnybę? Kviečiau. Nuėjok į lankas, patikrink. Kaip ten? Kažko neramu man. Klausau. Miškas, tylu, tik 2 žiburiukai šviečia. Iš baimės man širdis sustingo. Galvoju, neliksiu aš gyvas. Ir štai mane senukas eina. Ir jis pasiklydo, ar ką? Ne, tiesiai į mane eina. Aš prie jo su savo bėda, o stylėdamas galvą palinksėjo, po to liepė paskui jį eiti. Ir išvedė mane iš miško. O paskui į cerkvę užėjau. Žiūriu į ikoną, taigi tas pats senukas joje. Visi miega. O kokia ten žolė buvo sriuboj? O tu velnio išpera. Ką sugalvojai? Na štai tau ir sargyba. Kur žirgas? Čia jis, štai jis. Veltėdžiai, užplaksiu negyvai. Sibire, lauk manęs. Nušaus Vaськą. Neprisišnekėk, tylėt visi.
Kaip greit jie susigaudė. Na, orlikai, nenuvilk. Štai šelmis. Pabėgs. Nepabėgs. Nuo manęs nepabėgsi. Petrovičiau, į arklį pataikysi. Nebijok, mano gera akis. Nors ir čigonas žmogus vis tik. Nebijok, aš tik tai odelį drėksiu, kad pėdsako nepamesčiau. O, matei. Net kaulo neužkliudžiau. Pagal kraujo pėdsakus greitai pavysim. No! Ko čia seniai įsispoksojai? Noriu paklausti tavęs. Kaip tu ten? Mėšlė. Mėšlė? Tu ką, seni, pelynų prisivalgiai? Smarvė neišpasakyta. Taip ir numirt galima. Taip ir man buvo su tavo malda. Taip ir prieš Dievą smirda tavo nuodėmės. Nevok. Argi nežinojai? Tu ko prašei? Vagies sėkmės? Gailėkis ir ateity nevok, kad nebūtų tau dar blogiau. Ir galvok, ko prašai. Nevok.
Šventas Mykolai, negi čia tu pats man pasirodėjai? Čigonui, vagiui. Tegul mano akys apanka, tegu rankos nudžiūna, tegu iš bado mirsiu, bet niekada prie svetimo žirgo neprisiliesiu. Na ką, drauguži, pats save pergudravai. Fu ir smirdi nuo tavęs. Tai čia jo vagie siela smirdi. O ką tu ten pats savo prisiekinėjai? Žinai, kai traukiau iš pono tvenkinio va tokį lydeką, tai vos siela į kulnus nenukrito. Afanasai, tai pagavot ką nors? Jis pats pasidavė. Pats, ne pats, tegu žandarai tvarkosi. Palauk, Afanasai Petrovičiu, bet ponas įsakymo nedavė. Toj pažiūrėsim, kokį ponas įsakymą duos. Eik! Pavlūša, Afanazas kažką veda pas mus. Tu pažiūrėk, ponia, koks tavęs svečias aplankė. Kaip tu išdrįsai rodytis man akyse? Sukčius, vagis! Pavlūša, tau negalima taip jaudintis. Atleisk man, ponia. Tu aišku manim nepatikėsi, bet aš daugiau nebevoksiu. Žodį tau duodu. Prisiekinėjo katė, kad grietinės nevoks. Paimk mane pas save, ponia. Aš arklius prižiūrėsiu, aš tai moku. Jis sako, kad šventą Mykolą matė. Šis jam vogti uždraudė. Tu ką tokį užtari, jis pusę arklidės išves. Mažai aš jam rykščių. Pavlūša, tu šitą berniuką rykštėmis? Mašinka, nesijaudink. Tau juk negalima jaudinti, saugok save. Prisėsk. Jekaterina. Koks jis tau berniukas? Arkliavagis. Jis norėjo išvesti arklį, dovaną tau angelo dienos progą. Atleisk man. Nereikia man jokių dovanų, kai dėl jų žmonės plakami. Labai mane supykdė. Atleisk, Maša. Tai sakai, pats Mykolas stebukladarys tau apsireiškia, išminties pamokyti. Aha, prie seno daugiau negrįšiu. Aš juk dirbti noriu. O kiek tau metų? 17. Kiek? 17. Palik jį, Pavlūša. Jeigu mūsų sūnelis nebūtų miręs, irgi 17 skaičiuotų. Marija Fiodorovna, motutė. Tylėk, jau prisiklausiau apie tavo žygius. Palik jį prie arklidės. O koks tavo vardas? Ilja. Iljuša. Ačiū tau, Pavlūša.
Prašau tavęs, stebukladary Dievo, šventasis didysis Mykolai, gyvenimo jūroje skęstu. Man pagalbos ranką ištiesk, tu visiems pagelbėtojas didysis, pas kiekvieną ateini. Prašau tavęs, stebukladary Dievo, pasigailėk manęs. Tu prieš Dievą esi didis, tave meldžiu, išlieki viešpačiui maldą už mano nuodėmingą sielą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesie šventas tavo vardas, te ateinie tavo karalystė, tiesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje, kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Amen. Tėveli, o kas bus su grūdeliais? Kas bus? Pagulės žemėje, išaugs, paskui numirs, supus ir žemė pavirs. Numirs? Kodėl? Taip Dievo nulemta. Vieni miršta, kiti gimsta. Na ko pavargai? Vykis, darbininkė. Cipa. Peilis aštrus, nelįsk, eik šalin. Kuzma, mediena turbūt drėkna. Pažiūrėk sandėliuke, praėjusiais metais 3 kaladės džiovinau. Sėdėk jau, šildyk kaulus, pats susitvarkysiu, proto užteks. Valgyt eikit. Oi, kaip karšta. Vakar sriuba, šiandien košė. Vėl tau senelį nesiseka, prasikaltai. Senelį, noriu lopšinės. Miegok saldžiai, vaikeli mano. Katerina, prie siuvinio sėsk. Te būna miegas tau saldus, erelis saulė ir vėjas, te saugo tavo sapnus. Svirpliai čirška, geras bus oras. Niekad taip nebuvo, kad Liepą lietus nelytų.
Tėti, ten knygnešiai atėjo. Vaka jį man davė. Yra knygnešis, kurios po Sibirą vaikščiojo. Ir visokiems žmonėms Dievo žodį nešė. Ir kalėjimuose buvo. Ir pas katorgininkus. Štai pasakojo man, kokie būna atsidėkojimai. Vieni šalin vegia, o kiti kojas bučiuoja iš džiaugsmo. Vienas kareivėlis susigraudino. Evangelija žmogumi mane padarė. Įpilk dar kisieliaus šeimininkę. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Oi. Pavargę taip ir žinojau. Na kaip tu taip? Atleisk, motinėlę. Kiek to? Sėskis, tu tyliau. Atleisk mums, motinėlę. Atleisk mums, motinėlę. Tai gėda senis padarė. Tėtai jums liepė pinigėlių duoti. Nešk atgal. Dievo žodis tebūna jums išsigelbėjimas. Kartą gyveno pamaldi caraitė Sofija Išmintingoji. Pagimdė 3 dukras, o 4 sūnų, Igorį drąsųjį. Jo rankos auksu puoštos, kojos sidabro. Vaniuša, turbūt man mirti atėjo metas. Tai nieko. Tik kad be nuodėmių atleidimo nemirčiau. Nėra nieko baisiau už bedievę mirtį. Šitaip vakarieniausite. Daugiau dubenėlių neturiu. Vania, eik vakarieniauti. Motinėlė, krosnyje mano ropė iškepė. Košė sausa, vandens norėčiau. Nebijok, seneli, kaušas nesuduš. Kiek vištos jį mindžiojo ir nesulaužė.
Sniegenėlė motinėlė, mane gegutė išmetė iš gimto lizdo į nesvetingą žemę, surask mane silpną paukštelį ir priglausk, nes aš silpnas pražūsiu. А меня та кукушечка бессердечная из гнезда родного теплого да на сыр землю выкинула. Найди меня, птенца славного, подними да к себе прижми. Пропаду без тебя, нет селеночек, ты услышь. Tu išgirsk mane, tu priglausk ir sušildyk. Priimk tėvą savo senatvėje ir neskaudink jo. Nors jis ir pamestų protą, dorą elgesį ir gailestingumą. Милосердие. Ir kaip ledą ištirpdo šiluma, tai bus atleistos tavo nuodėmės. Vaňka, ką ten galandė? Mažas dar. Čia tėvelį lovelį darau. Kada jūs su motinėlė seni būsit, aš iš jo jūs maitinsiu. Ką maitinsi? Jūs, kada būsite seni ir dubenėlius daužysite. Viešpatie. Viešpatie atleisk. Dieve, atleisk man kvailiai. Kuzminuška, atleisk man. Nubausk mane. Kalta aš, Kuzminuška. Kur mano motinėlė? Kur mano vargšas tėvelis? Žemelė atgulė. Atleiskit man, žmonės, atleiskite. Argi aš negailėjau savo motinos ir tėvo? Ką sugalvojo Vania? Jis protingesnis už mus. Tėvelė, atleisk mums. Valgyti eikit. Einam.
Pakentėk, vargas tu mano. Pirštį sugalvojai. Fiodoras gi vyresnis už tave. Už jo Katerina ir atiduos. Aš jį su šluota pamokysiu. Tave jau pusę kaimo vanojo. Taip, seniūnas man apie tave jau kalbėjo. Dieve, padėk. Bijau, tai nei gera. Ech tu. Ir koks kvailys jo čia atitempė? Kad tau nesisektų. Ko reikia čia? Geriau paimtum ir padėtum. Na ką, padėsi? Nagi. Ir op. O kas čia bus, dėdė? Koplytėlę statau. Čia kažkada šaltinis buvo. Paskui žolėm užaugo. Purvų jį užnešė, o aš jį išvaliau. Dabar rastukais apstatysiu, stogą užkelsiu. O ko tu vardu? Piotras. O tėva vardis? Petrovičius aš. Kalk vienį. Nagi, kam reikia? Dabar antrą. Kam? Pykai? Todėl kalk. Gerai. O dabar dar vieną. O šitą kam? Pyksti, mušiesi, burnoji. Kalk dar.
Na, jūs, dėdė, sugalvojote. Man mėlynė ir dar vienis kaltė. Šiandien, žiūrėk, tik 3 vinis įkariai. Iš manęs kaime tuo visi juoktis pradės. O ko juoktis? Nikodemas sako, kad geriau šitas vinis namo temptumei. O kas tas Nikodemas? Tavo tėvas? Ne, patėvis. Tėvas dingo, kai man nė metų nebuvo. O motina? Ką ji tavo apie tėvą pasakojo? Ką? Ji laukė. Jis gal ir numirė jau kur. Paskui Nikodemas pasipiršo ir ištekėjo už jo. Kai cerkvėje tuokėsi, aš vis baksnojau. O kam baksnojai? Nežinau. Štai taip, gražiai. Saugok pirštus, taip. Na ką? Na ką? Šaunuoliai mes. Šaunuoliai. Klausyk, Piotrai, o tas tavo dailidė? Ką apie save pasakojo? Kaip pasivadino? Iš kur atėjo? Piotras kaip ir aš. Žmogus geras, geraširdis, meistras puikus ir jėgos kiek turi. Galima aš plaktuką paimsiu. O ką, dailidė sulaužiai? Plaktuką mes tik vieną turim. Kur mano taurelė? Gal mums įpiltum? Tu gal koks nusikaltėlis katurgininkas? Atstok nuo jo. Pavaišinsi, dėdė, pasitrauk, sakau jums. Jeigu tu perėjūnas, reiškia pasą reikia turėti. Neklausykit, ką išneka. O mes jį areštuoti galim. Tai gal tu koks nusikaltėlis, katurgininkas? Kas nusikaltėlis? Nagi pasą parodyk. Kokį dar pasą? Mušk jį, dėdė, mušk. Tarnauja pas raštininką, o poną vaidina. Aš kažkur jau jį mačiau. Ar ne tu man dantį išmušiai? Tikrai nesusilaikyčiau. Imk. Rytoj įkalsi. Tai ką ir, šūktelėti negalima. Jaunystėje įbrėžimas senatvės skylė. Pirma sušuksi, paskui suduosi. O tada jau ir užmuši.
Matai, šuneliui pataikė į šoną laižo. Pažinojau aš tik vieną Piotrą. Och, karštas buvo. Su kuo besusitiks, būtinai su kumščiai šoks. Ir ką? Draugus prarado, priešų surado. Jauną žmoną mylėjo, bet nepasitikėjo ją, ranką prieš ją kėlė. Metė viską ir išėjo klaidžioti po pasaulį. Ir kogi jis išėjo po pasaulį klaidžioti? O kas jį žino? Nuo savęs pabėgti norėjo. Sąžinė vijo. Suprato, kad Dievo įstatymams nusižengė. O savęs sutramdyti negalėjo. Ir kas jam nutiko? O gyvenimas jau buvo visoks. Ir valkatavo, ir kalvis buvo, ir rastus upimis plukdė. Girtas peštynėse užmušė žmogų, sėdėjo kalėjime. Ėmė maldauti Dievą atleidimo, kad viešpats duotų jėgų suvaldyti save ir galėtų gyventi su žmonėmis taikoje. Oi, kaip gražu. Aš ir nežinojau. Labą dieną. Sveikatos jums. Labas rytas, vaišinkitės. Už Fiodoro netikėk. Atsiųs piršlius, siūsk atgal. Už ko man tekėti? Negi už tavęs, juk tu mušies. Vaišinkitės, dėdė, uogos saldžios. Kai Josi, Petrai, gražios mergelės, paduos tau taurę vyno. Išliek ją, Petrai, išliek ją, Petrai, arkliui ant kojos. Paduos tau antrą, tu ją išliejęs gražiai nusilenki. Ateik vakare prie supinių. Петя, поди ко мне. Выдерни гвоздь. Pėtė, prieik, ištrauk vienį. Kodėl? Jau susilaikei, nesupykai. O dabar lipk ant stogo. Lenta kreiva. Bet aš 2 kartus tikrinau. Nieko. Darbą reikia gerai daryti. Lipk. Pėtė. Pėtė. Ištrauk dar vieną vienį. Здравствуй. Labas, Poliuška. Полюшка. Maloniai kviečiame. Sėskite su mumis.
Прости меня, Поля. Atleisk man, Polė. Сколько годов, Tiek metų galvojau, как я в дом kaip į namus įžengsiu, pamatysiu увижу tave. тебя. Признаешь Ar ли, pažinsi mane? Признала сразу, Pažinau iš karto, как у церкви стояли. tada, kai prie cerkvės stovėjome. Сердце зашло. Širdis ėmė spurdėti. многие бы Daug klaidų pridariau, sūnų tau numečiau. сына на тебя бросил. Прости, Atleisk man. не нашел я ничего. Nieko aš neužgyvenau. O šitą sidabrinį kryžių man vienas pirklys padovanojo, kai aš jį iš Uralo upės išgelbėjau. Наказал я тебя Nubaudžiau tave, Polišką, и себя. ir save nubaudžiau. Прости. Atleisk. Молилась за вас. Meldžiausi už jūs. И я за вас Ir aš už jūs. молиться буду. Прощай. Sudie. Ну вот и все. Na štai ir viskas. А это как O čia ką, taip ir liks? Да пусть останется. Tegu lieka. Видишь? Matai, Вот padarysi причинишь žmogui blogą žodžiu ar человеку darbu, зло, словом ли делом, пусть даже и tegul ir прощения atleidimo потом не ne раз kartą попросишь. paprašysi. Вроде как Na tarsi vinį iš кость lentos из доски ištrauksi. выберешь. Вот шрамы O эти, žaizdos, как дыры, kaip šitos skylės, širdyje в душе навсегда visam остаются. laikui pasilieka. Вот помни об этом. Prisimink tai. А лучше, O geriau, как kai подкатит suspaus горло, gerklę, зови šaukis Христа. Kristaus. Господи, Dieve, помилуй pasigailėk manęs nusidėjėlio. Ну, Na, прощай. sudie. О, не близко. Постой, отец! Palauk, tėve, Можно я стану? ar galiu kartu? Нет, Петя. Ne, Pėtė. Скоро ты. Greitas su sprendimus Решать, daryti. как я бывала. Ir aš toks buvau. Хотя Nors у матери motinos paklausk. спроси. Благословит, если Palaimins, jei aš Я sodyboje koplyčią в усадьбе statysiu. часовню строить буду. Ну, Na, прощай. sudie. Научи меня, Боже,
Išmokyk Dieve tave mylėti visų protu ir visą širdimi, kad galėčiau pašvęsti tau savo gyvenimą ir mylėti tave visų savimi. Išmokyk Dieve tavo valios klausyti, pamirštant savo bėdas ir vargus, vis stipriau ir stipriau tavim patikėti, koks gailestingas tu, ir į nuodėmę sutepta siela nusileis vėl dangus. Научи меня верить святой, что возможно души обновление, что доступно грехов искупление, и что милостив гнев правый твой. Всех, которых пришел искупить. Tavo kraujas atpirko mane ir draugus, tad išmokyk mane, aš taip noriu mylėti. Tegul meilėje būsiu uolus. Научи меня, Боже, любить бескорыстной глубокой любовью.